Esu docentas Mindaugas Mačernis. Studijų programa kompiuterinė fizika ir modeliavimas įdomi yra trim aspektais. Tai informacinių technologijų taikymas fizikoje, skaičiuojamosios fizikos pagrindai ir tarpdisciplininė sritis kvantinis kompiuteris. Šitos studijų programos studentai dar studijų metu jau pradeda dirbti aukštųjų technologijų įmonėse, išvyksta stažuotis į užsienį, į kitus universitetus ir baigia šitas studijas ir pasiruošę tęsti jas magistrantūroje tiek fizikos, tiek informatikos srityse ir dirbti bankuose kaip duomenų analitikai, kaip programuotojai bei turėti tolesnės perspektyvas karjeros, kurios leidžia tapti mokslininkais arba gerais specialistais. Paskutinėmis metais bakalauro studijų metu turėjau galimybę dirbti su Vilniaus universiteto fizikos fakulteto superkompiuteriu, kuris leido man suprasti, ką reiškia dirbti su moderniausia įranga pasaulyje ir taip pat modeliuoti ir analizuoti didžiausias ir bene potencialiai svarbiausias molekulės ir veiksmus šių dienų mokslo pasaulyje. Tai yra pirmieji mano metai šioje studijų programoje ir manau, kad yra puiki, nes jie apjungia matematiką ir fiziką bei leidžia giliau suprasti teoriją.